Žiauriai šalta. Čia pas mane kaime dabar gal šiuo metu 18,5 laipsnių šalčio. Ir sugalvojau ištraukti savo motociklą, pabandyti užkurt. Čia tas 3 metų ZX6R. Ką vakar pabandžiau užkurt. Nes paskutinį kartą važiavęs tik tai rudenį po Maskvos All Stars etapo. Visai buvau pamiršęs, kad jaušinimo sistemą buvau supylęs vandenį. O kadangi toks šaltis, tai motociklas susikūrė lengvai, bet pasigirdo baisus garsas toks. Tuk. Ir užsidegė tepalo lemputė. Tai va čia dar vienas variantas, kodėl reikėtų pasidaryti tepalo lemputę arba būti prisijungus kažkur speedometrą, kad būčiau paprasčiausiai aš supratęs, kad nėra tepalo spaudimo tik tada, kai jau būtų šaukštai po pietų. Galvoju, kas čia dabar yra. Aišku, aš buvau pamiršęs, kad supylęs nesąmoningą vandenį vasarą. Ten kažkada neatsimenu, po kažkurio etapo motociklus užkaito, aš aišku antifrizo neturėjau, susipyliau vandenį. Bet tas ir liko. Taigi toks čik garsus tepalo lemputė. Prasukau tepalo filtrą, galvojau, kad gal kažkas su tepimu negerai, bet žiūriu visiškai tepas, zėga nepaduoda. Ką, pasižiūriu, kad šlangos keitutėlės. Viskas čia pas mane sušalę. Viskas sušalę. Ir dabar įsiardžiau vandens pompą. Ten jinai kartu eina su tepalo pompa ant tos pačios ašelės. Nu ir pasižiūrėsiu, ten turbūt kažkas bus nusukta. Ten tokių užsimauna pirštų. Ką sukur, tai bus matyti. Ar būsiu labai liūdnas, ar nelabai. Radau gedimą. Va yra, kaip ir galvojau, nulūžęs ašelės pats galas. Čia tokios eina dvi ausys, jos užsimauna. Visa laimė, kad nulūžę šio veleno auselės, o ne vidinio. Tada būtų tekę vardyti variklį greičiausiai. Taigi, kur tos auselės? Auselės yra kažkur. O va kaip turi būti originalas. Gerai, kad turiu atsarginį donorą. Dabar aš ten viską krapštau, bandau užkrapštyti viską. Vieną pusę išėmiau. Štai tie gabaliukai. Vienas koks mažutis. Dabar reikia viską švariai iškrapštyti. Švariai išvalyti. Ten nuo to matosi skylutėje visas veiksmas. Gerai, kad turiu atsarginę dalį, tai tik tai sudedu. Aišku, su full antifrizą kuriu. Ir tuo pačiu, aišku, šildau visą sistemą. Nes ten pilna ledo. Ledinio vandens, sniego.